Jeigu svajoji apie penktadienį, anksčiau už darbą atsimazinti, vot tiek energijos yra. Genijau, kaip dabar su ta energija? Mes galim ją sugeneruoti, kaip Aimeras užsiminė apie keliones, pavyzdžiui, nu, aš, nežinau, užsimerkiu, galvoju, kaip plaukiu su vėžliais. Nusukyla energija, atsiranda smagu iš karto šypsena. Tai kas toliau? Iš esmės, jeigu jūs svajokliai, svajonės baigsis. Tiesiog energijos neturėsit net svajoti, nes jūs neįgyvendinat svajonių. Nes energija duodama, nu, čia aš galiu konstatuoti kaip faktą, nes jūs galite patikrinti, duodama kažkam realizuoti. Ir neduodama šiaip gerai jaustis. Bet vėliau, jie kai neįgyvendina svajonių, o jau tu prisimi atsakomybę už savo gyvenimą, tėtis, mama tau 3-5 metų nepirks, ten, nežinau, sakys, raskit man žmoną, išauginti mano vaiką. Jau nėra kas padarys. Ir čia gaunasi toksai, kad nėra mainų. Ir va čia yra ta mistika, kurią jūs galite patys patikrinti, kad jinai egzistuoja. Jeigu jūs negyvenate savo svajonių ateina vis mažiau, energijos nėra, nes, nežinau, visata matyti yra pusiausvyroje balanse. Kaip ir visur. Aš lyginu visada dvasingumą su materialumu. Kaip ten sakoma, jog kas danguje, tas ir ant žemės. Nu ir atvirkščiai. Reiškia, jeigu jūs esate žmogus, darbuotojas, kolega, kažkas, kuriam kažką davė ir jūs tą nepanaudojo, tai yra neatliko tą, ką turėjot, pažadėjot ir dėl ko esat, jums daugiau to nepastebės. Logika. Tas pats ir su energija. Jums davė svajonę ir davė energiją. Jūs sakote, aš svajosiu ir vietoj to, kad paimt padaryti per mėnesį įgyvendinti, bandyti savo svajonę, bandyti, niekas negarantuoja. Jūs svajojat, yra tokių žmonių, sako, aš turiu idėją 4 metus. Jis taip, nesakys, užsmaukia tą energiją, jo svajonę, kad kaifuoja 4 metus, bet nieko nepadaro. Kaip manote, ar duos jam ten Dievas, dangus, kas tik norite, visata dar svajonių ir dar energijos? Ne. Ir todėl žmonės nuo maždaug 4 metų, 5 metų, jie nebeturi energijos. Jie tipo nieko nenori, nes jie niekada nieko neįgyvendino. Jie tik svajoja, svajoja, svajoja. Ir paskui pradeda sakyti apie praeitį. Va, aš tada norėjau, aš net ir dabar neturiu energijos. Todėl nuodėmė didžiausia. Nepanaudoti savo resursų pagal tikslą.